Gerą dieną visiems, kas remia. Čia nusipelnęs Lietuvos liaudės, Lietuvių liaudės diktorius Algis Ramanauskas. Šiandien mano svečias yra ambasadorius, signataras Petras Vaitiekūnas. Labas, Petrai. Sveiki. Aš tuinsiu Petrą, nes jis pats to norėjo, ar tiesa? Prašau. Gerai, Petrai, mes kažkada lygiai prieš du metus su Kapeikytėm kalbėjomės žinių radijui ir aišku, ten mes netilpom į viską, o be to laikai pasikeitė ir kai kurie mano klausimai bus patikslinantis iš tų laikų, kitaip sakant, ar nepasikeitė tavo nuomonė kai kuriais aspektais ir mes neribojame laike ir mūsų remėjai yra labai protingi žmonės ir turi labai protingų klausimų irgi, bet pradėsime aišku nuo maniškio. 24 vasario prieš metus. Kaip tu prisimeni šitą dieną? Karo nuojauta, kurį aš nelabai tikėjau. Nes prisiklausai kadangi... Ilarionovo, prisiklausai su Saloninu? Ne, tada dar nebuvo Ilarionovo. Prieš metus laiko buvo mūsų partnerius, pagrindinių partnerių messages toksai Kijeve, kad jie norėjo ir jie išvežė savo diplomatus, savo ambasadas į Lenkiją ir aš maniau, kad jie turi informacijos, ta situacija yra rimta, neįtikima, bet rimta, nes, nu, kodėl neįtikima? Todėl, kad, nu, kas 21 amžiui tikėjo, kad gali būti toksai karas, nu, kad paštrėjimas Ukrainos rytuose taip, kad Kijevo bombardavimas raketomis taip, šitą aš, taip sakant, mintysė leidau savo galvot, kad taip gali įvykti. Bet ambasadų išvežimas į Lenkiją rodė, kad situacija yra žymiai rimtesnė negu tai, kuo aš asmeniškai tikėjau. Todėl aš priėmiau labai rimtai tą ir šiaip maniau, kad reikia šitą vakarų, nu, konkrečiai Amerikos siunčiamą žinę, message, kaip dabar sakoma, paremt, kad visi supratų. Situacija labai rimta, paštrėjimas bus, neaišku kokio masto, bet pasiūskim tą žinę. Todėl aš irgi tada pasisakinėjau ir galvojau, kad ambasadą kaip message reikia evakuoti. Mūsų ambasada? Mūsų, taip. Mūsų konkrečiai. Ir jie pavėlavė, bet evakavo. Nu va, tai buvo tokia, o nuojauta kažkokio riboto karo, ribotos akcijos pas mane buvo. Tokios, to, kad tankai bus sustabdyti jau ne Kijevo priengyje, bet pačiame Kijevo mieste. Man galvoj netelpo. Okay. O jūs? Aš tą dieną su Liudu Dapkum turėjom laidą 12 valandą žinių radijoje ir abu buvom šokę. Be abejo, tai buvo šokas. Šokas. Nu, taip, šokas. Taip. Tai, nu, šokas didesnis ar mažesnis. Tai aš nesakau, kad aš ten negalėjau pralement žodžio, bet visą tai, ką aš ruošiausi tarsi su Liudu kalbėti, nuėjo į antrą planą. Ir mes dabar turim su juo tradiciją, kiekvienais metais mes susitiksim arba laidai, arba ant alaus, arba ant abiejų dalykų. Petrai, ar ukrainiečiai pagaliau politinė tauta? Visada tokia buvo. Objectionas. Ji buvo, supranti, aprūdėjusi stipriai. Karas niekados, mano nuomonė, karas niekados nieko nesukuria, bet karas nuvalo. Ir nuvalo tas apnašas, nuvalo neiškumus, nuvalo apsisprendimo neiškumus. Ir Ukraina tapo politinė, tas visas regionas, kuris priklausė LDK, jis kūrė Europą. LDK kūrė Europą šitam regione ir atlaužė ją nuo totorių mongolų ordos, kuri taip ir liko rytuose. Rusija ir yra tiesioginis paveldėtojas ir implementatorius tos ordos praktikos iki pat šių dienų. Nėra ideologijos, nėra vertybių, nėra tikėjimo, yra tiesiog gyvenimas šią dieną ir atsiribojimas nuo to, ką,
kad yra kažkokia tai valdžia. Tai ne mūsų valdžia, tai ne mano valdžia, aš niekados už ją nebalsavau, ji nesikiša į mano gyvenimą, aš nesikišu į jos. Aš girdėjau požiūrį, kad ne orda čia yra, tiksliau ne ordos know-how toks pražutingas ir įdingas Rusijos politikoje ir etnoso ir sociumo mąstysenoje, o Konstantinopolis, ortodoksinė, tai kas atskilo nuo Romos ir iš ten visas tas šlamštas pareina. Čia naujas požiūris, aš jį girdėjau iš dviejų nekvailų žmonių. Taip. Ir kad kaip tik orda buvo vis dėl to, nu, skirtingai negu priimta manyti, orda buvo aukštesnio lygio valstybinis vienetas, darinys, vadinkim. Ir taip karti dabar visus šunis ant ordos, pamiršus, kad čia iš tikrųjų iš Konstantinopolio ateina visas tas briedas. Tai yra tokia nuomonė tų kai kurių žmonių. Imperija, kuri buvo pradėta tada kurti ir palikta savieigai, kadangi Kijevo Rusija, vis tik Kijevas ir Ukraina jautė savo europietiškas šaknis iš to, kad jie dalyvavo tos Europos kūrime šitam regione. Nu, Lietuvos statutas, trys Lietuvos statutai, tai yra pirmosios konstitucijos Europoje. Ir ten jau yra tos Europos civilizacijos vertybinės užuomazgos. Tolerancija. Tarp nacionalinė, tarp tautinė. Okay, jo, aš prašau peržiūrėsiu, bet ar nėra taip jau rožiniam spalvom piešiamas tas būtent Ukraina, Okraina, ten tie kazokų ar nepriklausomų konglomeratai, ar tik nebus taip, kad jie tame nelabai dalyvavo, Petrai, ir nėra čia toks dirbtinis priėmimas jų į tą LDK elitą, vadinkim. Kas galima būtų pasakyti, ko gero, apie artimesnius mums geografiškai rusėnus, tai yra šiandieninius baltarusius. Nu, tai gerai, nu, ką darė lietuviai, ko jie jojo iki to Ačekovo, ar ko jojo iki Juodosios jūros, ką arklių pagirdyti nebuvo galima Lietuvoje. Ištaškė resursus ir iš tikrųjų tos Europos imperijos pakraštyje nesukūrė galų gale. Vos valstybės nepraradom. Liko tiesa padavimai, liko ta tai, kas palaikė Lietuvą dvasę per šimtmečius. Bet galų gale Lietuva atgimė jau nebent savo karališkųjų šaknų, o ant valstietiškųjų šaknų. 18 metais, kada buvo. Turint omeny, kad kai kurie sena lietuviai, tokie kaip Riomeris, ir tas Lenkijos prezidento brolis Narutavičius, ne Narutovičius, o šiuo atveju Narutavičius, tai nebuvo tik tai valstietiška Lietuva, tai tokia maža korekcija. Nu taip, bet nesvarbu, kuo jie buvo, svarbu, kuo gyveno ir ką turėjo lietuviai savo namuose. Nu, paimkim mane, kad mokytojų vaikas. Aš namuose neturėjau nei jokio artefakto iš karališkosios Lietuvos. Nei žiedo, nei antspaudo, nei taurės, nei kokio nors dokumento. Nieko iš vis. Todėl, kad Rusijos imperijos okupacija poro šimtų metų, kuri truko, jie suprato, ką darė. Jie trinė, rovė tą šaknis, naikino jas kiek galima labiau, kad jų nebeliktų. Tuo tarpu tos kabutėse smetoninės Lietuvos, 20 metų. Tai artefaktų pas mane namuose buvo labai daug. Tai buvo pašto ženklai, tai buvo sidabriniai litai, popieriniai litai, tai buvo knygos, žurnalai, ženkliukai įvairūs. Ir tas veikė, kad Lietuva buvo ir vėl gali būti, ir ji bus kitokia, negu mums ant mūsų užmestas tas sovietinis jungas. Tu buvai ambasadorius Ukrainoje nuo 10-ųjų iki 14-ųjų metų, iki pat Maidano. Ir tu, kaip nekas kitas, gerai matėjai korumpuotumą tos dar nebrandžios visuomenės. Ką tu gali šiandien pasakyti apie šitą reikalą, šio klausimo? Ar yra gera dinamika tenai? Jinai turės atsirast ir bus iš ko atsirast.
todėl kad vyksta karas ir kažkaip sakau, jisai nesukurs kokios nors vertybės, bet jis išryškins tas vertybės ir tą europietišką kryptį, kuri visą laiką buvo viduje Ukrainos pojūtyje. O žmonės kol kas labai daug tų senų žmonių ir korupcijos yra, problema ne tame, ar yra, ar nėra korupcija, jie visados yra. Klausimas, kaip yra reaguojama į korupciją, kaip kovojama su korupcija, kur ta siena, vaizdžiai tariant, prie kurios korupcionieriai šaudomi ir naikinami. Nu, kabutėse tas. Vis dėlto aš negaliu sutikti, kad karas išgrynina ir nieko nesukuria. Aš pateiksiu pavyzdžiui, aš nebereikalo vartoju sąvoką politinė tauta, o ne etninė tauta. Juk Charkovas, visiškai rusiškas miestas, kad tie etniniai rusai, kurie ukrainietiškai nelabai mokėjo, dabar jie mokosi, buvo neįtikėtina, kad jie gins Charkovą patys dar kokiais 14 metais prieš Maidaną. Ir aš tą ir noriu pabrėžti, kad politinės tautos strata, kuri yra rusakalbė ir etniškai rusiška, ji jau yra Ukrainos politinės tautos dalis ir tai yra apie Rusijos agresiją, man atrodo. Taip, taip, bet čia kalba eina ne apie kokybinį elementą, o kiekybinį. Tu pabrėži kiekybę. Ta politinė tauta buvo, jinai nesireiškė, jį taip buvo giliai pasislėpusi, kad pačios geriausios pasaulio žvalgybos, aš turiu galvoje visų pirma vakarų žvalgybas, vertindamo situaciją Ukrainoje, sakė, 3-4 dienos, savaitį. Ir ką jie vertino? Jie vertino situaciją valdžioje. Ne valstybėje, o valdžioje. Jie tapatino valstybę su valdžia. Taip. Ir vertino korupcijos apimtis ministerijose, vertino profesionalumą ministerijų, vertino kariuomenės pasirengimą, labai slėpė ukrainiečiais net nuo partnerių šitą. Progresą kariuomenė slėpė? Viską, ką galėjau, tą ir slėpė. Kaip keista, vakarų žvalgybos, taigi profesionalai. Ir kaip jie galėjo pražiopsoti Krymo anšliusą, kaip jie galėjo pražiopsoti tą faktą, kad ANA, Afganistano nacionalinė armija, pasiduos per nakt, kaip jie galėjo pražiopsoti tą faktą, kad ukrainiečiai ginsis. Jūs man paaiškite. Todėl aš ir tą ir aiškinu, kad jie žiūrėjo į valstybės institucijas ir matėt tą didžiulį supuvimą, kuris yra viduj. Bet kodėl jie taip tokie naivus buvo? Todėl, kad nebuvo įmanoma pamatuoti tautos nusiteikimo, politinės tautos egzistavimo. Ir kai prasidėjo anšliusas, kai prasidėjo tiesioginė Rusijos agresija, tauta, teritorinė gynyba, eiliniai ukrainiečiai, kurie pradėjo masiškai remti kariuomenę, remti Zelenskį, pakeitė situaciją. Supranti, todėl pasikeitė ir Charkovo laikysena. Ir Odesos. Ir Odesos. Jeigu ukrainiečiai būtų žlugę, Ukraina būtų žlugusi, tai mes, manau, turėtume ir Lietuvoje kitą situaciją. Ir Taivanyje galbūt kita situacija, ir Amerikos santykius su Kinija būtų galbūt kitokia. Nes šitas karas, kuris dabar vyksta Ukrainos teritorijoje, iš tikrųjų yra Putino karas su vakarais, su Europa, su Amerika. Ir ukrainiečių sėkmė šitam kare, šitie metai, kuriuos jie aukoja savo geriausią jaunimą. Mums leido išgyventi. Blogiausiu atveju, Ukraina krenta. Nu, tarkim. Aš nelabai matyčiau priežasčių, kodėl Rusija negalėtų tiesiog imti ir žygiuoti čia be jokių ypatingų paruošimų trunkančių paprastai ten metus ar dvejus. Jeigu nes jų akimis mes esam jau viskas priešai, mes tiek prisidirbę su savo pagalba Ukraina ir panašiai. Be abejo, bet jeigu tikėti Amerikos žvalgybą ir tai, ką pasakė Avril Haines,
tiesiog prieš porą dienų kongresą klausimuose apie situaciją, jis pasakė, kad Rusijos ginkluotosios pajėgos dabar mažiausiai 2 metus negalės vykdyti didelio masto puolimo. Čia Avril Haines pasakė. Avril Haines. Ja. National Intelligence. Okay. Ofisas yra toksai, kurio jungia ten 17 žvalgybų. Nu tai jos tokia nuomonė. Čia kaip žiūrėsi mūsų žvalgyva, sako, kad dar tokio intensyvumo karą Rusija gali kariauti 2 metus. Bet kokiu atveju ir sankcijos veikia, ir moralinės visuomenės nusiteikimas yra labai žemas, ir motivacija moralinė rusų yra labai žema. Ir tai mums dovanoja laiką. Ir aš nemanau, kad taktiniam gylyje, kalbant apie taktinį laiko atstumus, periodus, kad rusai užpultų dar ką nors Europoje, nu, Europos Sąjungoje arba NATO, yra labai, labai maža tikimybė. Nėra jėgų. Iš tikro nėra jėgų. Tos jėgos kažkur potencijoje tenais yra potencialė. Jie gali mobilizuoti, jie gali kažkokius tai mesidžius siūst, kad mes čia tuoj visus sudorosim, bet iš tikrųjų negali. Nėra jėgų. Nei technikos, nei žmogiškųjų resursų. Ir lakūnų. Ir lakūnų. Babčenko yra pesimistiškesnis tradiciškai. Jis sako, visada atsiras ten Sanka, kuris guldys galvą už žaliošką. Tas jo, reiškia, spride korpas. Tai jis šitoje vietoje, aš manau, teisus. Mes ką turim šiandien? Jie varo į dieną, jeigu tikėti informaciją, kuri mus pasiekė, į dieną rusų žūsta nuo bataliono iki 1,5 bataliono. Ten netgi 1000 būna į dieną. Ir tas nesukelia jiems problemų kol kas? Iš tikro sukelia. Jie praranda informacinės erdvės kontrolę. Nes per metus laiko žmonės jau išmoko išeiti į internetą, surast kitokios informacijos ir autos, kitus kanalus. Ir tas graužia tą Rusijos fašizacijos, Rusijos militarizacijos pastangas, Putino pastangas fašizuoti ir militarizuoti Rusiją iš vidaus. Jis praranda kontrolę. Pažiūrėk, kas vyksta tuose valdiškose Rusijos kanaluose. Juos reikia, nu, prisivers save, bet pažiūrėt bent 10 minučių per dieną, kad pajaustum, kad yra nusiminimas, nusivylimas, nėra vieningo mesidžio iš... Netiško iš šitų propagandistų. Iš propagandistų. Tai iš propagandistų. Nėra Rusijoje vieningo mesidžio. Nėra nusiteikimo tokio, koks buvo dar prieš, nu, gal pusę metų. Mhm. Ir kuo toliau, tuo bus blogiau. Todėl ir su technika, ir su žmonėm yra blogai. Bet Kinijos resursas gali daug ką pakeisti. Mes būtinai paliesim Kiniją dar kiek vėliau. Prieš 2 metus, žinių radijo, jūs sakėjai, kad Europa tikrai neskils. Šiandien turbūt galima dar drąsiau tą sakyti. Ar atvirkščiai? Be abejo. Tai Ramšteino 55 šalių ten įvairiai. Koalicija tai ir yra antifašistinė, antirusiška koalicija sukurta būtent sustabdyti šitą fašizmo siautėjimą, plėtimą ir agresijos plėtimąsi toliau. Ir taktiniam gylyje. Šitų lygyje, taktiniam lygyje, tų pasiekimų yra labai daug. Tai ir Ramšteinas, tai ir vakarų tas išsivadavimas nuo branduolinio Rusijos šantažo. Ja, ja. Grėsmė realiai egzistuoja. Branduolinė grėsmė egzistuoja realiai Rusijos. Tačiau šantažui vakarai išmoko nepasiduoti. Mhm. Rusija nelaimė, nu, Ukraina nepralaimė. Čia dar yra labai bloga formuluotė, kad Rusija nelaimė. Čia yra taip. Ar Vokietija jau kitokia? Po to, kai aukšti Vokietijos pareigūnai pamatė Bučią, ir kai pagal faktą Vokietija yra viena didžiausių donorių, absoliučiais skaičiais. Bet mes atsimenam, kokia Vokietija buvo dar visai neseniai.
Ar prieš gepardo siuntimą. Atsiprašau. Kai atrodo, kad ten absoliučiai neįmanoma, kad ten kas nors pasikeistų. Šiandien Vokietija yra viena iš didesnių donorių. Vokietija, galimas daiktas, gydosi pamažu savo žaizdas, kurias Rusijos tautai, Vokietijos tautai padarė pirmas pasaulinis ir antras pasauliniai karai. Ir kai trys kartus, nu kaip mažiausiai trys kartus po antro pasaulinio karo, buvo išugdytos lozungo ir tikėjimu, kad niekados daugiau. Nu, tuo tarpu Rusija buvo ugdoma, kad galim pakartot. Nu, ir jie pabandė pradėti kartot ir sužlugo. Bet Vokietija išlieka traumuota nacija ir reikalauti iš jos to, ko negalima, ko ji negali duoti, yra nu, neatsargu ir netoleriagiška. Negalima kardo pagaminti iš pačio geriausio aliuminio arba kokio nors dar kitų lydinių. Iš melchioro. Kitano, pavyzdžiui, ar melchioro. Jie turi būti naudojami visiškai kitų būdų ir reikia būti dėkingais mums būti, ir ne tik mums, bet ir ukrainiečiams, visiems Vokietijai už tai, ką jinai daro ir ką jinai gali padaryti. O spręstas problemas, kurių negalime išspręsti su Vokietijos pagalba, reikia spręsti kitais būdais. Tiesiog kitais būdais. Sako, 14% lietuvių yra pasirengę ginti Lietuvą ginklu. Tai yra 400 tūkstančių žmonių maždaug. Tai yra tokia jėga, kokios Rusija dar nėra metusi net ant Ukrainos. Tai milijonas Baltijos valstybėse. Tai, supranti, keli milijonai Lenkų. Tai yra pakankama jėga. Imkit į rankas šautuvą ir karo nebus. Bet jeigu jūs tikėtisitės, kad jūs kažkas apgins ir todėl karo nebus, tai to gali nepakakti. Vokietija reikalinga ne tam, kad mus apgintų karo metu. Nu, jie reikalinga ir tam, be abejo reikalinga ir tam. Bet visų pirma, Vokietija ir NATO pajėgos būtent Lietuvoje reikalingos tam, kad karo nebūtų. Tai deterrent. Čia tai, ką tik dabar pradeda visuomenę suprasti. Juk pagrindinė kariuomenės funkcija yra nekariauti, o agresijos. O užtikrinti, kad karo nebus. Būtent. Kad agresijos nebus. Nu, tai imkite rankas šautuvą ir nebus karo. Užteks ir lietuvių. Tu pačiai laidoj prieš porą metų sakei, kad mes pralaimim konkurencinę kovą diktatorių klubui. Diktatorių klubas čia ne tik Kinija, Rusija, bet ir Brazilija tuo metu paminėjai. Kaip yra šiandien? Labai pasikeitų situacija. Į gerąją pusę pasikeitusi. Visi mato ir aiškiai įvardina Kinijos grėsmę, įdaroma diplomatiniam fronte, diplomatinėmis priemonėmis labai daug, kad diktatorių klubas nestiprėtų ir nuolaidos, suprantama, kad nuolaidos diktatorių klubui, konkrečiai Kinijos diktatoriui, yra nepaprastai pavojingos pasauliniai tvarkai, nes jų tikslas yra nesilaikyti tų taisyklių, kurios dabar yra pasaulyje, bet sugriauti jas. Sugriauti ir tada ant tų griuvėsių kurti savo pasaulį, kuris bus pagrįstas ne taisyklėmis, o jėga. Nu, tai mums tas yra visiškai nepriimtina. Daug ir demokratinė koalicija, ji dabar daug ką supratusi ir tokių klaidų, kokios buvo padarytos su Rusija, antrą kartą tikrai nepakartos nei su... O jie? Praeis keletą kartų ir žmogus kaip... Po kelių kartų nieko negaliu pasakyti, bet kelių dešimtmečių galiu garantuoti, kad klaidos nebus daromos. Nu, kokios pirmos klaidos su Rusija buvo padarytos? Tikėjimas, kada mes paslydo. Mūsų klaida kokia buvo? Vakarų. Vakarų. Tai jie yra permanentinė, jie datuojasi nuo pat Maskovijos atsiradimo.
Tik tai retas vakarų filosofas ir keliautojas pagaliau suprasdavo, kas tai yra. Bet net tokie šviesos protai kaip Čerčilis, kuris sakė, kad Rusija yra galvosukis įviniotas į mistiką ir paslėptas mislėje, net jie nesuprato, kad Rusija nėra joks galvosukis ir jokia mislė. Ten tiesiog larčik prost atkrivaitsi. Tai vakarai tą permanentiškai klaidą darė. Ir dabartinis problemas, aš bijau, kad jis trumpam. Nu, vėlgi trumpam. Vakarai nežmogėdriškos, vakarai, demokratiniai vakarai, Europa ir Amerika, Australija, Japonija, nėra žmogėdriškos struktūros. Jie negali, dažnai negali padaryti tai, ką reikėtų padaryti, todėl, kad tai būtų neteisinga. Ir po antro pasaulinio karo, kai buvo suprantama, kad anksčiau ir vėliau tikriausiai Rusija, Tarybų sąjunga, išvoks branduolinės technologijas ir pasaulis susidurs su branduolinio šantažo, branduolinio Armagedono grėsme ir tą galima išspręsti. Tai vis dėl to to sprendimo nebuvo padaryta, todėl, kad buvo partneriai, todėl, kad žmonės būtų nesupratę to. Dar vakar buvo. Demokratinės sistemos orientuotos į gerbuvį ir į žmonių valią. Kažkuris protingas rusas pabėgęs į vakarus, paklaustas klausimo, kodėl amerikiečiai nesmogė Rusijai sovietams, kai jie dar neturėjo branduolinio ginklo, jis pasakė, jūs baikit bajerius. Visa amerikiečių visuomenė matė rusose tuos, su kuriais dar vakar elbėjo. Partneriai, glebišiavus. Nu kaip, nu be. Tas būtų buvę absoliučiai neįmanoma tuo metu Amerikai. Bet ta problema buvo tik tai perkelta 70 metų ir dabar mes stovim ant Armagedono slenksčio. Jup. Mes dabar pilni ryšto pasipriešinti, to ryšto pakanka pasipriešinti ir nepasiduoti šantažui, bet pavojus yra realus. Ištiš. Rusija, ar įmanoma, kad jį skiltų? Aš visų klausiu savo svečių šito klausimą. Ir aš kalbu apie Rusiją etninės ribose. Ne Tatarstanas, kuris tikrai gali potencialiai skilti, bet pati Rusija. Šiaip galėtum ir pakalbėti šitą temą. Važiuojam. Bet norėčiau atkreipti dėmesį į tą faktą, kad dabar vyksta karas. Tai yra kaip praraja, per kurią reikia peršokti vienu šuoliu. Ir samprotauti apie tai, kas būtų po karo, kaip spręsim Rusijos problemą po karo. Tai yra antras šuolis, antra bedugnė priešais mus bus. Bet dabar vyksta karas. Kare reikia kariauti ir dažnai tas kariavimas yra žmonėms nesuprantamas. Ir Rusija gali subyrėti. Branduolinis ginklas gali pradėti išsivaikščiot. Bet visas šitas problemas spręsim po to, kai jos atsiras. Kol kas Rusija privalo pralaimėti. Bet Petrai, įsivaizduokim, kad mes esam labai protingi ir brangiai apmokami žvalgybos specialistai. Ir ten, kol ten tie pulkininkai ir kad ir keturių žvaigždžių generolai sprendžia karo problemas, mes einam, žiūrim toliau. Mes jau žinom, kad Rusija pralaimės ir kas bus tada. Va taip pagalvokim. Labai protingi. Labai dažnai nesiskiria nuo idiotų. Okay. Aš noriu pavyzdį duosiu. Aš buvau susitikęs su vienu iš ukrainiečių radikalų. Mhm. Nenoriu minėti pavardės. Tarsi etninis radikalas. Taip, iš Lvovo. Nu, okay. Iš Lvovo, etninis radikalas. Labai garsus radikalas. Ir aš su juo kalbėjus, jisai man sakė, Petrai, ar tu žinai, ką aš veikiau 89 metais? Sakau, nežinau. Sakė, aš žinojau, kad bus karas su Rusija, Ukrainos karas su Rusija, ir aš kasiau bunkerį kalnuose. Jis nemelavo. Bet tai buvo vis tiek, supranti, nenoriu to žodžio vartoti antrą kartą. Jis, man atrodo, retrospektyviai norėjo atrodyti kaip labai žvalgus. Ne tik retrospektyviai, aš manau, kad jis iš tikrųjų kasė bunkerį. Okay. Bet visus 35 metus vykdyti politiką, kad ruoštis karui su Rusija, tai būtų buvę nesąmonė. Mhm. Tiesiog reikėjo nedaryti klaidų, kaip mes pradėjom kalbėti apie pirmą vakarų paslydimą Rusijos atžvilgiu. Tai
tas pirmas tikrai krūvinas mūsų paslydimas buvo Čečenijos karai. Mhm. Čečenijos karas, kai Putinas subombardavo Grozno paprastą turgų ir paskelbė, kad ten ginklų turgus yra, mes tylėjom. Aš tada buvau Brazausko patarėjas. Nu ir visi mes galvojom, nu Rusija, nu naujos galimybės, galų galia tarybų sąjunga. Kalbė būtent apie Putino akciją, tai reiškia buvo antras Čečenijos karas. Pirmasis buvo čia dar Jelcino. No. Tai suprantėt, čia ir yra pats tas skaudžiausias ir sunkiausias momentas, kad Jelcinui jau reikėjo įvedinėti sankcijas. Jelcinui spirti į vieną vietą ir pasakyti, pašal von sabaką. Vis tokių dalykų mes neleisim daryti. Jeigu tu tą darysi, mes turim pakankamai, kad tas daugiau nebevyktų. Čia, žinoma, nekvesinuojama tiesa, kad vakarai laimėjo šaltąjį karą, taip ir nesurengė komunizmo tribunolą. Taip, bet ką jau dabar padarysi? Nu, aš gal ir naiviai žiūriu, bet mes galėjom pergalę prie šaltąjį karą. Atsiprašau už naivumą, jeigu jūs užgausiu savo naivumą. Aš manau, kad mes turėjom tam laiko pakankamai 30 metų kartu su rusais atšvesti pergalę šaltajam kare prieš komunizmą, prieš bolševizmą. Mes galėjom pakreipti Rusijos istorijos, galbūt dėstymą Rusijos mokyklose, kad Tarybų Sąjungos istorija tai nėra Rusijos istorija, kad tai yra ligos istorija. Beje, šitą mintį pasakiau Lavrovui. Nu, su Lavrovu, žinai, ir apskritai su rusais, kadangi mes turėjom kelti okupacijos žalos atlyginimo klausimą, tai po to apie ką nors racionaliai kalbėti nelabai rusai norėjo, tai kalbėdavo, šiek tiek pasikalbėdavo ir apie tokius filosofinius, politologinius, pasaulyje. Jis buvo tas, su kurio buvo galima kuluaruose kalbėti kaip su žmogum, taip? Ne, oficialiai, prie delegacijų. Taip. Ir aš jo paklausiau, kaip jis sakau, Sergejau, nu, kaip jūs žiūrite į Tarybų Sąjungos istoriją? Sakau, mano nuomonė, tai tas pats kaip fašizmo istorija, nu, tai nėra Vokietijos ir vokiečių tautos istorija, tai yra tiesiog ligos istorija, tai yra visuomenės, Europos visuomenių susirgymo istorija ir jinai yra išmokta ta pamoka, pasakyta niekados daugiau ir, ir holokausto pamokos daro neįmanoma jų pakartojimą. Nu, buvau toks naivus, taip ir galvojau. Jis man sakė, ne. Tai buvo 2008 metai, nu, 7-8 metai apie tą laiką. Ir jis sakė, Petrai, tu klysti. Taip pat jau buvo praėję 17 metų, veltui praėję, mes nesugebėjom parašyti su jais bendro vadovėlio. Ir okay. Lavrovas man pasakė, Petrai, tu klysti, nes Tarybų Sąjungos istorija, tai ir yra Rusijos istorija, tai yra Rusijos istorija, tik tai kita forma. Bet tik taip ir yra, Petrai. Taip įvyko. Bet mes galėjom pakeisti. A, ta prasme. Taip įvyko. Ir dabar taip ir yra. Lygiai taip pat, kaip jie jaučiasi vietoj to, kad švestų bendrą pergalę prieš šaltajam kare, prieš bolševizmą, komunizmą, tai jie jaučiasi pažeminti ir pralaimėję tą šaltąjį karą. O kaip galima buvo pakeisti Rusiją? Ar įmanoma? Nežinau, ar buvo įmanoma. Pakeisti, tikriausiai nebuvo įmanoma. Jeigu beždžionė yra dešinė ranka ir laiko granatą dešiniai rankui, mes negalime jos pakeisti, kad perimtų į kairę. Ir galvot, kad tai bus geriau. Ir kad tai bus geriau. Arba išmest granatą iš jūsų dėžę. Bet aš matau šitos netliktus tokius mūsų namų darbus. Mhm. Nežinau, kiek jie būtų reikšmingi. Tikriausiai nereikšmingi. O retrospektyviai, mūsų diplomatija, dabar fiks klausimas, kiek ji buvo iš 10 kiek? Kiek ji buvo naivi, kiek ji pridarė klaidų, arba kiek jie atvirkščiai buvo geresnė negu ten 5 iš 10, 7 iš 10? Mes neturėjom įtikinamų argumentų tam,